vakarai jau įsiskverdė pas mus per kosmopolitizmą, o kosmopolitas yra ne va tai kosmoso pilietis, jie nepriklausas jokiai valstybė, jokiai tautai. Žinoma, kai yra klausimas, ko jis čia maišosi tarp mūsų. Ir todėl aš esu jau kreipęsis į inžinierius, konstruktorius, kad pastatytų didelį kosminį laivą, kosminį raketą. Ir susodintume mes savo kosmopolitus į tą raketą ir pasiūstume juos į jų tėvynę kosmosą. Kad šiandien nesimaišytų, o mes turėtume reikalų tik tai su tikrais tautos vaikais.